kaip siūlot, kaip įsivaizduojat jūs man pasiūlyti visą laiką sakau. Yra institucijos vadovas, yra direktorius, yra ta prasme vadovas. Jisai buvo pasakyta lietuvių kalba. Yra tiek pinigų, kiek yra. Ir turi ūkinis vadovas galvoti, kaip išgyventi. Kaip jūs įsivaizduojat, kad mero ką galimybės yra didesnės? Ne, bet jūs kaip galvojat, merė, ar jie gaus atlyginimus gruodį ir avansą? Pavėluotai gaus, nes mes niekur nesidėsim, nes, pavyzdžiui, net su finansų ministerija derino ir taip toliau, mes grįžtamas lėšas panaudojam išmokėti. Tai pavėluotai gaus atlyginimus už lapkritį, taip? O avansų nėra ko tikėti. Nu, tai avansų, nemanau. Ar šiai dieną, jeigu atsiras galimybė, rasim kažkokį, nu, sakykime, dėl biudžeto rinkimo. Mes dabar -7, gal, kadangi ten ir žemės mokesčiai, visokie kitokie dalykai, tai aš esu kad jau bent biudžetą surinksim, tai tikiuosi. Kiek daugiau bus, nežinau. Tai niekas, mes nei cento, to sakė, dar nebuvo irgi, mes net ir grįžtamų lėšų, tikriausiai pasialima dalyvavot, labai prieštaravo, kai pirmą sprendimą tokį siūliau priimti, kad grįžtamų lėšų nelaikyti ir nekaupti, ta prasme, ateičiai, atiduodam dabar žmonėm atlyginimą ir tokios taktikos laikysimės. Bet kad tai garantuoti, kad tikrai bus išmokėta avansai, nu ne, taip aš jums negaliu nemeluoti, negaliu garantuoti.